Sveiki. Čia filmuoja? Eikai. Šiaip nejakingai, viena reikia ruoštis mums labai. Lietuvos talentai, balsuokit. Ir tu balsuok. Ir tu balsuok. Šiaip realiai neįdomios yra šokiai treniruotės, nes jie pagrindė tiesiog stovi ir masto. Dabar čia sakėm, kad pristatom. Bum. Na, bum. Kai eina tie bum. Ant to paskutinio, tipo bum. Čia choreografija jau. Nu choreografija. Aš nemoku paaiškinti. Tai reikia biškį dramos pavaidinti. Tai dramos reikia, tai čia būtų drama, kad biškį vaiduokliai. Ne. Bliausia. Dabar jau viską turim. Pasibaigėm viskas, dabar sekmadienį tik tai šokti. Tai, greitai.